Gal tai žinai, kad valandų? Ir nieks nežinėjo į laiką dalyko. Galvojot, kad čia eilė rašo pradėjo. Turim dar 15 minučių. Bukas ir beprasmis. Yra rytų, kurie prasideda žodžiais. Visi šie žodžiai yra ištariami girdint vien kartinui, o jis tarsi norėdamas įrodyti, kad visada gali būti blogiau apšikadavo patalus. Ant šalietuvo krančio mama pakabindavo tos piešinius, kurie aiškiai liudijo apie lengvą laipsnį silpną protystę, taip ant to patie šalietuvo randi savo gyvenimo meilės raštelį. Brangutė, ar niekada nesusimastei, kad gal tuos 10 kg priaugai dėl to, kad sveidai man gyvenimą, blėtis, ar tenkas iš šalietuvo? Vizito pas daktaro metu tau diagnozuoja F63.9. Tai yra psichiniai sutrikimai, pasireiškintys nevaldomų smaukimų viešajame transporte. Daktaras dėl visą kodą apčiupinėja tavo prostatą, kiaušus ir pupusiuką. Vėliau laikraštyje perskaitai, kad jam iškelta baudžiamoji byla dėl neprivalomojo pacientų tvirkinimo. Pagalvoju, kad šitas žmogus 12 metų studijavo mediciną, kad galėtų tave pagraibyti. Tai labai keistai paglosto savimeilę. Vaistinėje prašai ko nors nuo neurozės ir išsekimo, tau duoda valerijono lašų, tarsi žmogui, kuriam reikėtų amputuoti koją ant tos kojos užrištų kaspinėlį. Pasakai, kad tau reikia kažko, kas nuramintų ir paguostų. Vaistininkas pradeda aiškinti, kad visos problemos žmogaus gyvenime kyla dėl prastos mitybos ir virškinamojo trakto sutrikimo. Galiausiai, kad paguostų ir nuramintų nusipirkiklizmą. Eini į darbo pokalbį, iš krepšio traukiant reikalingus dokumentus, klizmai iškrenta. Darbą negauni, bet darbdavys tau duoda savo asmeninį telefono numerį. Nueini pas būrėją, jos paslaugos brangesnės už prostitutės. Jie ilgokai žiūri į tavo delną, sako, kad tu turi dauno liniją. Ir ant delno tau pradeda kaltis plaukeliai. Tada jis žiūri į arbatžolės tavo puodelio dugne, žiūri ilgai, o tada paslaptingų balsų tarė. Uik ir išplauk, blėt, kiek aš žiūrėjau. Tada tave paguldo apdeda keistais akmenimis ir paleidžia neįprastus garsus per grotuvą. Garsai lyg šuns, kurio birka įstrigo dulkių siurblį. Būrėjo žiūri į tavo akmenimis apdėtą veidą ir sako, žinai, tau tingas, jis atrodo, gal taip ir vaikščia. Po visų procedūrų jis sako, kad ateities tu neturi, bet vietoje jos turi porą piktybinių auglių. Grįžti namo, eini pamyšti, myždamas nusičiaudai nuo lubų kapsi. Užtrauktukas įtraukia apyvartę, dar žinoma kaip zalupa. Pradedi klykti, kaimynas beldžia į sieną. Atsakai jam, kad negali atidaryti, kad nes čia nėra durų. Jis ironijos nesupranta ir iškviečia mentus. Atvažiuoja laida farai. Pareigūnai, bandydami tave suprast, išdaužia tau priekinius dantis. Kamera dideliu mastu parodo katino apšiktus padalus, apmištas tualeto lupas, iškrepšio kišančią klizmą ir krūvina tavo klyną. Tu bandai pasakyti, kad viskas net taip, kaip atrodo, bet dėl išdaužtų dantų tai skamba panašiau į piskit laukai surodai. Po viso to paskambina mama ir pasako, kad tėvas pasikorė, o jį išmeta tave iš Facebook'o draugų. Prieš užmygdamas dar spėjai pagalvoti apie tą lapelį nušaldytuvo durų, kurį paliko gyvenimo meilę. Ne, visgi netiesa. Gyvenimas suėdė ir priaugai gal tik kokius 7 kilus. O gal netiek nebus. Ir vieni nuo šitos minties, vieni nuo to pasidaro truputį geriau.